Imuninė sistema. Atpažinimas, puolimas, atmintis. Trilijoną pasirengusių įsiveržti į mūsų organizmą mikrobų knibždėte knibžda ore, vandenyje, maisto produktuose ir ant mūsų liečiamų daiktų. Vis dėlto daugelis didžiojo gyvenimo dalį išliekame sveiki ir net nesužinome apie nuolatinę kovą, kuri vyksta tarp mūsų organizmo ir mikrobų. Susirgus organizmas ginasi ir kovoja su mikrobais, todėl mes pasveikstame. Gerą mūsų savijautą užtikrina trys gynybos barjerai. Išoriniai barjerai, neleidžiantys mikrobams prasiskverbti į kūną, bendroji vidinė gynybos sistema, kovojanti su visais į organizmą besiveržiančiais mikrobais, imuninė sistema, atakuojanti tam tikros rūšies mikrobus. Gynyba nuo mikrobų įsibrovimo, išoriniai barjerai, oda gleivinė. Pirmasis gynybos nuo mikrobų barjeras yra oda, virškinamojo trakto bei kvėpavimo takų gleivinės. Sausos, negyvos, kietųjų baltymų turinčios ląstelės, dengiančios viršutinį odos sluoksnį, neleidžia daugeliu ant odos patekusių mikrobų gauti reikalingo vandens ir maistinių medžiagų. Tuo tarpu rūkštys ir prakaito bei riebalinių liaukų išskiriami natūralūs antibiotikai aktyviai slopina bakterijų ir grybelių augimą ant odos. Virškinimo ir kvėpavimo takų antibakterinių fermentų turinčios gleivinės naikina bakterijų sienelių ląsteles ir neleidžia joms patekti į organizmą. Membranų blakstienėlės užšluoja gleives, mikrobus bei visa kita ir vėliau tai nuryjama arba pašalinama, kosint ar čiaudint. Nuryti mikrobai keliauja į skrandį, kur atsiduria daugeliu jų mirtinai pavojingoje, ypač rūkščioje, baltymus skaldančių fermentų turinčioje terpėje. Toliau jų tyko virškinamojo trakto bakterijos, nekenksmingo žmogaus organizmo išskiriamoms medžiagoms, bet mirtinai pavojingos organizmą puolančioms bakterijoms ir grybelėms. Nors šie gynybos barjerai yra patikimi, tačiau šilta ir drėgna gleivinė yra labiau pažeidžiama mikrobų įsiveržimo nei odos. Per odą ir gleivinę į organizmą patekę ligą sukeliantys organizmai turi įveikti tris bendrosios vidinės gynybos apsaugas – kovai pasirengusių fagocitų ir ląstelių žudikių armiją, uždegiminę reakciją, karščiavimą. Apsauga nuo mikrobų įsibrovimo – bendroji vidinė gynyba – fagocitai ir ląstelės žudikės. Monocitai ir neutrofilai yra fagocituojantis baltieji kraujo kūneliai, kurie keliaudami kapiliarais pasiekia žaizdas, į kurias pavyko prasiskverbti bakterijoms ir vėliau išsiveržia iš kapiliarų per siauras jų sienelių angas. Išsiveržia iš kapiliarų monocitai virsta makrofagais į amebas panašiomis ląstelėmis, kurios įsiurbia ir praryja bakterijas bei kitus svetimkūnius. Skaitlingiausiai baltieji kraujo kūneliai neutrofilai, kaip ir makrofagai, praryja įsibrovėlės bakterijas ir tam tikrų rūšių grybelius. Monocitai ir neutrofilai išskiria molekulės, kurios pritraukia kitas gynybinės ląsteles į įsibrovėlių įsiveržimo vietą. Kita baltųjų kraujo kūnelių rūšis – ląstelė žudikės. Jos pačios nepuola ir neabsorbuoja mikrobų įsibrovėlių, o pagal molekulinius jų membranų pokyčius nustato ir sunaikina virusų užpultas organizmo arba vėžinėmis tapusias ląsteles. Atpažinusios molekulinius pokyčius, ląstelė žudikės prisikabina prie pažeistas ląstelės supančios membranos ir išleidžia baltymus, kurie praduria joje kiaurimes. Citotoksiniai baltymai numarina pažeistą ląstelę, prasiskverbia į ją ir sunaikina jos branduolį. Gynyba nuo mikrobų įsibrovimo – bendroji vidinė apsauga – uždegiminė reakcija. Dideli odos ar gleivinių membranų pažeidimai, pavyzdžiui, pjautinė žaizdo sukelia uždegiminę reakciją. Pažeistos ląstelės žaizdos vietoje išskiria cheminę medžiagą histaminą. Histaminas padaro kapiliarų sienelės pralaidesnėmis ir atpalaiduoja apie arterioles esančius lygiuosius raumenis, tuo paskatindamas kraujo atitekėjimą. Per kapiliarus atitekantis papildomas kraujas skatina skysčius sunktis iš kapiliarų į audinius aplink žaizdą. Žaizda parausta, paburksta, pakyla jos temperatūra. Tuo tarpu pažeistos ląstelės išskiriamos kitos cheminės medžiagos skatina kraujo krešėjimą, taip užblokuojamos pažeistos kraujagyslės ir žaizda saugoma nuo išorinės aplinkos, kad į ją ir kraują nepatektų daugiau mikrobų. Cheminės medžiagos, kurias išskiria pažeistos ląstelės ir mikrobai įsibrovėliai, pritraukia makrofagus, neutrofilus ir kitas fagocituojančias ląstelės į žaizdą, kur jos absorbuoja mikrobus, nešvarumus ir audinių liekanas. Aplink žaizdą besikaupiančius pūlius sudaro daugiausia mikrobai, audinių liekanos, gyvi ir negyvi baltieji kraujo kūneliai.
gynyba nuo mikrobų įsibrovimo, bendroji vidinė apsauga, karščiavimas. Jei po uždegiminės reakcijos išgyvena daug mikrobų ir užkrečiami didesni organizmo plotai, gali prasidėti karščiavimas. Nors stiprus karščiavimas yra pavojingas kartais net mirtinai, tačiau vidutinis 38 arba 39 laipsnius Celsijaus siekiantis karščiavimas organizmui yra naudingas. Smegenų pagumburyje yra temperatūra jautrių nervinių ląstelių, kurios paprastai išlaiko 37 laipsnių temperatūrą. Tačiau tam tikri baltieji kraujo kūneliai reaguodami į infekciją išskiria hormonus, vadinamuosius endogeninius pirogenus, kurie skatina pagumburį sukelti temperatūrą didinančias organizmo reakcijas – drebulį, padidėjusią riebalų apykaitą, šalčio jausmą. Išskirti pirogenai taip pat mažina geležies koncentraciją kraujyje, o šis veiksnys draugė su karščiavimu lėtina bakterijų dauginimasi. Be to karščiavimas didina bakterijas puolančių fagocituojančių baltųjų kraujo kūnelių aktyvumą. Karščiavimas kovoja su virusinėmis infekcijomis, skatindamas interferono gamybą. Šį baltymą pradeda sintetinti tam tikros organizmo ląstelės, kai jas užpuola virusai. Ląstelių išskirtas interferonas keliauja į kitas ląsteles ir didina jų atsparumą virusų antpuoliui. Nors bendroji organizmo apsauga paprastai veikia efektyviai, ji nėra neįveikiama. Kai jai nepavyksta atlikti savo funkcijos, organizmas įjungia specifinę imuninę reakciją, nukreiptą prieš konkrečius mikroorganizmus, kuriems pavyko įsibrauti į organizmą. Gynyba nuo mikrobų įsibrovimo – specifinė vidinė gynyba – imuninė sistema. Daugiau nei prieš 2000 metų graikų istorikas Tukididas pastebėjo, kad susirgus tam tikromis ligomis ir vėliau pasveikus, jomis daugiau nesergama. Kitaip sakant, įgyjamas imunitetas. Įgytas imunitetas vienai ligai neapsaugo nuo kitų ligų, nors pasitaiko ir retų išimčių. Taigi, imuninė sistema puola vienos rūšies mikrobus, juos įveikia ir užtikrina apsaugą nuo jų ateityje, tačiau neapsaugo nuo kitų mikrobų. Štai kodėl imuninė reakcija vadiname specifinė apsauga nuo mikrobų įsiveržimo. Imuninė sistema sudaro apie 2 trilijonai specializuotų baltųjų kraujo kūnelių limfocitų. Dauguma jų cirkuliuoja kraujyje ir limfoje. Likę limfocitai susitelkia tam tikruose organuose – užkrūčio liaukoje, limfmazgiuose, blužnyje. Imuninė reakcija sukelia kelių rūšių limfocitų ir jų gaminamo molekulių sąveiką. Daugiausia prie imuninės reakcijos sukėlimo prisideda 2 rūšių limfocitai – B ir T ląstelės. Kaip ir visi vadinamieji baltieji kraujo kūneliai, B ir T limfocitai formuojasi iš kaulų čiulpų ląstelių. Ankstyvojoje embrioninėje vystymosi stadijoje naujai besiformuojančios T ląstelės migruoja į užkrūčio liauką, iš čia pavadinimas hymus arba T ląstelės, ir dalyjasi. B ląstelės atsiskiria dar kaulų čiulpose, iš čia pavadinimas bone marrow arba B ląstelės. B ir T ląstelių sukeltą imuninę reakciją sudaro 3 etapai – įsibrovėlių atpažinimas, antpolis ir informacijos apie įsibrovėlius fiksavimas atmintyje, siekiant atremti infekcijas ateityje. Imuninė sistema – mikrobų įsiveržėlių atpažinimas, antikūnai ir T ląstelės receptoriai. Norint suprasti, kaip imuninė sistema reaguoja į mikrobų įsibrovimą, reikia atsakyti į 3 klausimus. Kaip imuninės ląstelės atpažįsta molekulės svetimkūnius? Kaip jos sugeba skirtingai reaguoti į įvairias molekulės? Kaip joms pavyksta nustatyti, kad medžiaga yra ne sava, o svetima, ir tokiu būdu išvengti savo organizmo audinių sunaikinimo? Svarbiausias veiksnys lemiantis imuninės sistemos gebėjimą pulti į organizmą besibraujančius mikrobus yra baltymai, vadinami antikūnais, ir T ląstelėmis receptoriais. Antikūnai yra prisitvirtinę prie B ląstelių paviršiaus arba ištirpę kraujo plazmoje. Kraujo plazmoje ištirpę antikūnai vadinami imunoglobulinais, dažnai vartojama santrumpa IG.
Tie ląstelės receptoriai aptinkami tik prisitvirtinę prie T ląstelių paviršiaus. Antikūnai yra ilgosios raidės I formos molekulės, susidedančios iš 4 peptidų grandinių. Vienos didelės sunkiosios ir vienos mažos lengvosios grandinės yra abiejose I pusėse. Ir sunkiasias ir lengvasias grandinės sudaro pastovioji sritis, kuri tos pačios klasės antikūnuose yra panaši, ir kintamoji sritis, kuri įvairiuose antikūnuose yra skirtinga. Lengvosios ir sunkiosios grandinės sudaro antikūną su dviejomis funkcinėmis dalimis – I rankomis ir kamienu. Kintamosios sritys rankose sudaro itin specifines didelėms molekulėms skirtas jungimosi zonas. Kiekviena jungimosi zona turi tam tikrą formą ir elektros krūvį, todėl tik kelių, o veikiau tik vienos rūšies molekulės atitinka jungimosi zonos formą ir gali prie jos prisikabinti. Paprastai su antikūnais jungiasi tik didelės sudėtingos struktūros molekulės – baltymai, polisacharidai ir glikoproteinai. Šios molekulės ar antigenai prisikabina prie ląstelių, paties organizmo arba į organizmą įsibrovusių mikrobų paviršiaus, arba ištirpsta kraujyje ir ekstralastelinėme skystyje, pavyzdžiui, gyvatės nuoduose. Kaip netrukus paaiškinsime, antigeno jungimasi su antikūnu sukelia imuninę reakciją. Antikūnų molekulės stiebas, kurį sudaro dviejų sunkiųjų grandinių pastoviosios ryties dalis, lemia antikūno veikimo pobūdį. Nors antikūnų pastoviosios rytys yra panašios, antikūnai nėra identiški. Pavyzdžiui, pastovioji sunkiosios grandinės rytis, formuojanti vienos rūšės antikūno kamieną, gali prijungti antikūną prie ląstelės plazminės membranos. Kitos rūšės antikūno pastoviosios rytys gali susijungti su tam tikrais kraujyje esančiais baltymais, vadinamaisiais komplementiniais baltymais, ir tokiu būdu prisidėti prie mikrobų naikinimo. Imuninė sistema, įsibrovėlių atpažinimas, antikūnų funkcija. Antikūnai atlieka dvi labai skirtingas funkcijas. Pirma, antikūnai yra receptoriai. Kamienas prijungia antikūną prie B-lastelių plazminės membranos, o kyšančios antikūno rankos tikrina, ar kraujyje ir limfoje nėra antigenų. Antigenų prisijungimas prie šių antikūnų receptorių sukelia reakciją limfocituose, kuriuose yra antikūnų. Antra, antikūnai yra vykdytojai. Kaip netrukus paaiškinsime, kai kurie B ląstelių palikuonys, vadinamosios plazminės ląstelės, išskiria antikūnus į kraujotaką. Kraujyje antikūnai atlieka kelias funkcijas, neutralizuojant nuodingosius antigenus arba naikinant mikrobus. Nedideli kamieno, kitaip sakant, pastoviosios ryties skirtumai lemia tikrų antikūnų, kurie atlieka skirtingas funkcijas augant organizmą susiformavimą. Kai kurie IG antikūnai prisijungia prie mikrobų įsibrovėlių membranų ir suformuoja jų paviršiuje apvalkalą, kuris atlieka taikinio funkciją ir padeda makrofagams juos aptikti ir absorbuoti. O kiti IG antikūnai prisijungia prie į kraujotaką patekusių toksinų ir juos neutralizuoja. Didžiausia IG antikūnų koncentracija yra seilėse ir gleivinėse išskyrose, kurios dengia kvėpavimo ir virškinimo takus bei kitas kūno vietas. O IG antikūnai, kurie kilus alerginiai reakcijai išskiria histaminą, dažniausiai prisijungia prie tam tikrų ląstelių esančių kvėpavimo ir virškinimo takų gleivinėje. Imuninė sistema – mikrobų įsibrovėlių atpažinimas, T ląstelių receptorių funkcija. T ląstelės receptoriai šiek tiek skiriasi nuo antikūnų savo struktūra ir funkcijomis. Pirma, receptoriai aptinkami tik ant T ląstelių paviršiaus, kraujyje jų nėra. Antra, juos sudaro dvi maždaug vienodo dydžio peptidų grandinės. Tačiau dviejų grandinių galai kyšo iš T ląstelių ir taip pat kaip antikūnų rankų galai suformuoja itin specifines antigenų jungimosi vietas. Trečia, T ląstelių receptoriai atlieka išimtinai receptorių funkciją. Atpažįsta antigenų molekulės ir suaktyvina T ląstelėse gynybinę reakciją. Jie tiesiogiai neprisideda naikinant mikrobus įsibrovėlius ar toksinų molekulės. Imuninė sistema – mikrobų įsibrovėlių atpažinimas. Kaip gaminami antikūnai ir T ląstelių receptoriai?
Žmogus per visą savo gyvenimą gali susidurti su tūkstančiai skirtingų lygų sukėlėjų. Nuo gripą bei kitas peršalimo ligas sukeliančių virusų, streptokokinę anginą bei plaučių uždegimą sukeliančių bakterijų, iki tokių protozoinių susirgimų kaip dizenterija ir maliarija sukėlėjų. Imuninė sistema atpažįsta ir reaguoja į šiuos antigenus. Ląstelės ima gaminti milijonus skirtingų antikūnų ir tie ląstelių receptorių galinčių prijungti skirtingą antigeną. Bet kaip tai organizmui pavyksta padaryti? Antikūnai ir tie ląstelių receptoriai yra baltymai, o baltymai užkoduoti genų. Išeitų, kad žmogaus organizme turėtų būti milijonai antikūnų ir tie ląstelių receptorių genų. Tačiau žmogaus genome yra mažiau nei 35 tūkstančiai genų. Kyla klausimas, kaip toks mažas skaičius genų užkoduoja milijonus antikūnų ir tie ląstelių receptorių? Du vienas kitą papildantys mechanizmai drauge pagamina labai daug skirtingų antikūnų ir tie ląstelių iš sąlyginai mažo skaičiaus genų. Kad būtų paprasčiau, aptarsime tik B ląstelių antikūnų įvairovę. Panašiai sukuriama ir tie ląstelių receptorių įvairovė. Genai koduoja ne visą, o tik dalį antikūno. Formuojantis imuninės sistemos ląstelėms, šios antikūno dalies genai susijungia ir sudaro pilnus lengvųjų ir sunkiųjų antikūnų grandinių genus. B ląstelių susidarymą lemiančios ląstelės turi keletą pastoviosioms antikūnų sritims skirtų genų ir keli šimtus kintamosioms sritims skirtų genų. Susidarant B ląsteliai, chromosomos su antikūno dalies genais yra nupjaunamos, nuopjovos pašalinamos, o likusios dalys sujungiamos taip, kad vienas kintamosios sryties genas atsidurtų šalia vieno pastoviosios sryties geno. Taip kiekvienoje ląstelėje atsiranda vienas pastoviosios plus kintamosios sryties lengvosios grandinės genas ir vienas pastoviosios plus kintamosios ryties sunkiosios grandinės genas. Šie pastoviosios plus kintamosios ryties genai transkribuojami ir paverčiami unikaliomis antikūnų molekulėmis. Todėl kiekviena B ląstelė gamina vienos rūšės antikūnus, kuriems būdingas tam tikras atsitiktinis kintamosios ir pastoviosios ryties genų derinys. Todėl vienos B ląstelės gaminami antikūnai skiriasi nuo daugumos ar net visų kitos B ląstelės gaminamų antikūnų. Išskyrus žinoma savo pačios dukterinės ląstelės. Tačiau net ir dukterinės ląstelės gali kiek skirtis nuo savo protėvių, nes tam tikrų antikūnų dalių genai labai greitai mutuoja ir tai formuojasi nauji antikūnų genai. Tačiau po daug kartų net dukters ląstelės gali būti ganėtinai kitokios negu savo protėviai, kadangi genai tam tikroms antikūno dalims yra linkę, kad kistų greitai ir tuo būdu pastoviai kurtų naujus antikūno genus. Kad kiekviena B ląstelė turi savo specifinius antikūnų genus, kurie skiriasi nuo daugumos kitų B ląstelių genų. Bet kuriuo laiku organizme gali būti apie 100 milijonų įvairių antikūnų, todėl antigenai beveik visada susiduria su antikūnais, kurie gali prie jų prisijungti. Kai antigenas patenka į organizmą, jis gali atsitiktinai atsitrenkti į įvairias antikūnų kintamąsias sritis. Nors dauguma antikūnų prie jo neprisijungs, bet tarp milijonų antikūnų neišvengiamai atsiras vienas, kuris tai padarys. Antigenų antikūno prisijungimas paprastai sukelia B ląstelėse pokyčius, kurie galų gale sunaikina tą antigeną turintį mikrobą. Bet kodėl B ląstelių antikūnai neprisijungia prie paties organizmo ląstelių ir jų nenaikina? Organizmo ląstelės paviršiuje yra didelių baltymų ir polisacharidų, taip pat kaip ir mikrobų. Kai kurie iš šių baltymų, bendrai vadinamų didžiuoju histologinio suderinamumo kompleksu, yra unikalūs ir būdingi tik vienam asmeniui, išskyrus identiškus dvynius. Kadangi šie baltymai skiriasi nuo kitų žmogaus organizme esančių baltymų, patekę į kito žmogaus organizmą, jie tampa antigenais. Būtent dėl šios priežasties persodinus organus vyksta atmetimo reakcija. Tad kodėl žmogaus imuninė sistema nereaguoja į savus antigenus ir nenaikina savo organizmo ląstelių? Matyt, tai lemia nuolatinį savų antigenų buvimas organizme imuninės sistemos ląstelėms bręstant. Embrionui vystantis kai kurios atsiskiriančios imuninės sistemos ląstelės išties gamina antikūnus arba tie ląstelių receptorius, kurie gali prijungti ne tik didžiojo histologinio suderinamumo komplekso baltymus, bet ir paties organizmo baltymus ir polisacharidus bei kitas molekulės. Tačiau nesubrendusios imuninės sistemos ląstelės, kurios gamina antikūnus, arba T ląstelių receptorius prisijungiančius savas organizmo molekulės, yra sunaikinamos. Sunaikinusi tas imuninės sistemos ląsteles, kurios reaguoja į savo paties organizmo molekulės, imuninė sistema lengvai atskiria, kas sava, o kas svetima. Imuninė sistema
mikrobų įsibrovėlių puolimas, B ląstelės ir humoralinis imunitetas. Kaip sužinojome, kiekvienos B ląstelės paviršiuje yra specifinis antikūnas. Įvykus mikrobinėje infekcijai, kelių B ląstelių antikūnai prisijungia prie ant mikrobo esančių antigenų. Iš tikrųjų, šis procesas vyksta gerokai sudėtingiau, bet čia kalbama apie jo galutinį rezultatą. Antigeno antikūno prisijungimas skatina šias B ląsteles sparčiai dalintis. Susidariusi ląstelių populiacija yra genetiškai ta pati motininėms B ląstelėms, kurios buvo atrinktos daugintis, nes prisijungia prie antigenų įsibrovėlių. Todėl šis procesas vadinamas klonų atranka. Dukterinės ląstelės diferencijuojasi į dviejų rūšių ląsteles – plazminės ir atminties. Plazminės ląstelės pagamina didelį kiekį specifinių antikūnų, kuriuos išskiria į kraujotaką. Atminties ląstelės antikūnų neišskiria, o kaip sako pavadinimas, įsimena antigenus. Todėl joms teks svarbus vaidmuo ateityje, kai vyks reakcija į specifinius mikrobus. Kraujotakoje cirkuliuojantis antikūnai gali paveikti tik tas molekulės ir mikrobus, su kuriais tiesiogiai susiduria. Todėl humoralinis imunitetas apsaugo organizmą visų pirma nuo bakterijų, daugiausia nuo tų, kurios niekada neprasiskverbė į organizmo ląsteles, bakterijų toksinų, kai kurių grybelių ir pirmonių. Antikūnai puola ir virusus, tačiau tada, kai jie yra ne organizmo ląstelių viduje, pirmajame infekcijos etape, arba kai virusai baigia daugintis ląstelėje šeimininkėje, praplėšia ją ir išskiria viruso klonus į organizmo skysčius. Taigi, kaip netrukus įsitikinsime, pirminė apsauga nuo virusinių infekcijų, neskaitant ląstelių žudikių, yra T ląstelių sukelta imuninė reakcija. Kraujyje esantys antikūnai gali paveikti antigeninės molekulės, mikrobus turinčius antigenų bei infekuotas kūno ląsteles keturiais būdais. Jas neutralizuoti, skatinti fagocitozę, agliutinaciją ir susijusias reakcijas. Neutralizacija vyksta tada, kai antikūnai susijungia ar padengia toksino antigeno, pavyzdžiui, bakterinio toksino aktyvėje zoną ir tokiu būdu neleidžia toksinui pakenkti organizmui. Prisijungia prie mikrobų įsibrovėlių ir suformavę jų paviršiuje apvalgalą, antikūnai skatina fagocitozę. Kišantys antikūnų kamienai padeda tokiems fagocituojantiems baltiesiems kraujo kūneliams, kaip makrofagai ir neutrofilai, nustatyti, kad tai mikrobai, kuriuos būtina sunaikinti. Antikūnams prijungiant mikrobus įvyksta agliutinacija arba mikrobų sujungimas į vieną gniutulą. Kai vis daugiau antikūnų susijungia su įvairių mikrobų antigenais, jie sulimpa. Šis mikrobų sulipinimas į gniutulą paspartina fagocitozę, kitaip sakant, makrofagai ir neutrofilai juos greičiau absorbuoja. Antikūnų prisijungimas prie antigenų paskatina gretutines reakcijas, kuriuose dalyvauja daugybė kraujo plazmoje esančių komplementinių baltymų. Kai kurių gretutinių reakcijų metu susidaro cheminės medžiagos, kurios pritraukia į įsibrovimo vietą makrofagus, neutrofilus bei kitus fagocituojančius baltuosius kraujo kūnelius ir verčia įsibrovėlius prisitvirtinti prie fagocitų ląstelių, o tai leidžia fagocitams juos greitai apimti ir absorbuoti. Imuninė sistema – mikrobų įsibrovėlių puolimas, T ląstelės ir ląstelinis imunitetas. Ląstelinis imunitetas yra pagrindinis apsaugos būdas, kai organizmo ląstelės tampa vėžinėmis arba jas infekuoja virusai. Ląstelinis imunitetas taip pat vaidina svarbų vaidmenį įveikiant grybelių ir pirmonių sukeltas infekcijas. Prie ląstelinio imuniteto susiformavimo prisideda trijų rūšių T ląstelės. T ląstelės pagalbininkės, T helperiai, citotoksinės T ląstelės ir supresorinės T ląstelės. Kai T ląstelių receptoriai prisijungia antigeną, T ląstelės pagalbininkės išskiria biologiškai aktyves medžiagas, skatinančias ląstelių dalijimąsi, ir šalia esančių B ląstelių bei citotoksinių T ląstelių diferencija. T ląstelių pagalbininkių sukeliama cheminė stimuliacija yra svarbi tiek humoraliniai, tiek ląsteliniai imuniniai reakcijai sukelti. Štai kodėl T ląstelės pagalbininkės naikinantis AIDS yra tokia mirtinai pavojinga liga. Citotoksinių T ląstelių paviršiuje esantys receptoriai, kurie susiformuoja skatinami T ląstelių pagalbininkių, jungiasi prie antigenų esančių infekuotų ląstelių paviršiuje. Tada citotoksinės T ląstelės išskiria baltymus, dažnai panašius į ląstelių žudikių, kurie suformuoja didelės kiaurymės taikinių pažymėtos ląstelės membranoje. Infekcijai pasibaigus, supresorinės T ląstelės nutraukia B ir citotoksinių T ląstelių imuninę reakciją.
small percentage of T cells formed during an immune response remain in the bloodstream as memory cells. T atminties ląstelės, kaip ir B atminties ląstelės, saugo organizmą nuo užsikrėtimo infekcijomis ateityje. Imuninė sistema – mikrobų įsibrovėlių įsiminimas, B ir T atminties ląstelės. Tiesioginė kovos su liga sukeliančiais organizmais užduoti atliekančios plazminės ir citotoksinės T ląstelės paprastai gyvena vos kelias dienas, o B ir T atminties ląstelės gali išgyventi daugelį metų. Jei svetimos ląstelės su tais pačiais antigenais mėgina vėl įsibrauti į organizmą, atitinkamos atminties ląstelės jas atpažįsta. Iškilus naujos infekcijos pavojui, atminties ląstelės ima sparčiai daugintis, generuoja didžiulį skaičių plazmos bei citotoksinių T ląstelių ir sukelia pakartotinę imuninę reakciją. Pirmojo susidūrimo su liga sukeliančiais mikrobais metu į juos sureaguoti galinčius atitinkamus antikūnus ir T ląstelių receptorius turi vos kelios B ir T ląstelės. Tačiau pirmąją imuninę reakciją pasibaigus, organizme lieka šimtai ar net tūkstančiai atminties ląstelių, galinčių užpulti konkretų svetimkūnį, jeigu jis vėl mėgintų įsibrauti į organizmą. Ši aplinkybė ir faktas, kad atminties ląstelės reaguoja į antigenus daug greičiau nei ankstesnės kartos B ir T ląstelės, reiškia, kad imuninė reakcija į pakartotinės infekcijas vyksta labai greitai. Daugeliu atveju antrasis arba vėlesni tų pačių mikrobų įsibrovimai neutralizuojami taip greitai, kad jokie pastebimi infekcijos simptomai visai nepasireiškia. Nors gripa ir kiti peršalimą sukeliantys virusai atrodo yra išimtis iš šios taisyklės, iš tikrųjų imuninė sistema suteikia ilgalaikę apsaugą nuo šių virusų. Bėda ta, kad kiekvienais metais pasirodo vis naujas gripo virusas. Imuninė sistema. Skiepai skatina atminties ląstelių formavimąsi. Jau prieš tūkstantį metų Indijoje, Kinijoje ir Afrikoje žmonės sąmoningai užsikrėsdavo lengvos formos raupais, kad nuo šios ligos įgytų imunitetą. 1798 metais Edvardas Jenneris nustatė, kad karvių raupai žmonėms suformuoja imunitetą nuo raupų. Šis atradimas davė pradžią šiuolaikinei imunizacijos praktikai. 19 amžiaus pabaigoje Louis Pasteuras ėmė skiepyti nuo kelių kitų ligų, sušvirkšdamas sveikiems žmonėms susilpnintų arba negyvų mikrobų. Susilpninti mikrobai nesukelia ligos, o jeigu sukelia, tai tik tai lengva negalavimą. Bet jų antigenai paskatina energingą imuninę reakciją. Kaip ir tikros infekcijos atveju, imuninė sistema pagamina milžinišką kiekį atminties ląstelių, suteikiančių imunitetą nuo vėlesnio gyvų pavojingų mikrobų poveikio. Užkrėtimas silpnais ar negyvais mikrobais siekiant suformuoti imunitetą vadinamas skiepijimu. Šiandien daugelis lygų, įskaitant poliomelitą, difteriją, vidurių šiltinę ir tymus, valdomos vykdant vakcinaciją. Vykdant pasaulio sveikatos organizacijos finansuojamą vakcinacijos programą, žemėje visiškai išnaikinta viena daugiausiai gyvybių nusinešusių ligų – raupai, išskyrus užkrato atsargas laikomas Rusijoje, Jungtinėse valstijose ir galbūt keliose kitose nežinomose šalyse. Genetinės inžinerijos laimėjimai šiandieną mums leidžia kalbėti apie moderniausių vakcinų gamybos būdų perspektyvas. Vienas iš galimų būdų – sintetinti antigeninius baltymus iš ligą sukeliančių mikrobų. Šie antigenai gali būti naudojami kaip vakcina atsisakius pačių ligą sukeliančių mikrobų auginimo, jų išskyrimo ir silpninimo, bei mikrobų švirkštimo į žmogaus organizmą. Taip jau pagaminta vakcina nuo juodligės. Kitas būdas – įterpti antigenus koduojančius genus, pavyzdžiui, pūslelinės antigeną į tokio nekenksmingo kaip karvių raupų virusas mikrobo genomą. Šie modeliniai mikrobai gamins pūslelinės antigenus nesukeldami pūslelinės. Juos puikiausiai galima panaudoti vakcinai nuo pūslelinės gaminti. Živ sukelia AIDS, sunaikindami T ląsteles pagalbininkės. Su imunodeficitu susijusiomis ligomis susirgama dėl imuninės sistemos negebėjimo veiksmingai reaguoti į infekciją. Ko gero labiausiai paplitusi ir labiausiai niokojanti su imunodeficitu susijusi liga yra įgytasis imunodeficito sindromas – AIDS. AIDS sukelia du žmogaus imunodeficito virusai, pavadinti živ 1 ir živ 2, kurie užkrečia ir sunaikina T ląsteles pagalbininkės.
Nors dėl nežinomų priežasčių AIDS sergančių pacientų organizmas gamina živ antikūnų, jie beveik nedalyvauja, stabdant infekcijos progresavimą. Pagal vieną iš hipotezių, didžiąją dalį savo gyvavimo ciklo živ glūdi ląstelės viduje, todėl labai retai susiduria su antikūnais. AIDS tiesiogiai nežudo savo aukų. Tie ląstelių pagalbininkių populiacijai mažėjant, AIDS sergantis pacientas vis labiau praranda atsparumą kitoms ligoms. HIV-1 ir HIV-2 tai retrovirusai, kurių genetinė medžiaga sudaro ne DNR, o RNR. HIV susideda iš išorinio apvalkalo, kurį palikdamas infekuotą ląstelę, virusas pasiskolina iš jos plazminės membranos ir dviejų baltymų kapsulių, kurių viena turi RNR ir fermento vadinamo atvirkštinė transkriptaze. Išorinis viruso apvalkalas prisijungia prie T ląstelių pagalbininkių plazminės membranos ir jis įsiskverbia į ląstelę. Virusui įsiskverbus į ląstelės vidų, atvirkštinė transkriptazė nukopijuoja genomo RNR ir perkelia į DNR. Kadangi įprastinė transkripcija gyvoje ląstelėje vyksta iš DNR į RNR, viruso transkripcija priešinga kryptimi pavadinta atvirkštinė. Infekuotų ląstelių medžiagų apykaitos mechanizmas naudoja viruso DNR kopiją kitiems virusams ir atvirkštinė transkriptazė gaminti. Živ virusų dauginimasis galiausiai sunaikina užkrėstas T ląsteles pagalbininkės. Imuninė sistema. Vaistai nuo AIDS pristabdo ligos progresavimą, bet visiškai nuo jos neišgydo. Tokie vaistai kaip ziduvidinas arba dideoksinozinas sulėtina AIDS progresavimą, bet visiškai jo nesustabdo. Šie vaistai yra nukleotidų analogai, apgaunantys viruso atvirkštinę transkriptazę. Patekę į besiformuojančios DNR grandinę, jie sustabdo tolesnę DNR sintezę. Idealiu atveju viruso RNR turėtų būti nekopijuojamas ir neperkeliamas į DNR, o naujų virusų sintezavimas sustoti. Deja, šie vaistai visiškai nesustabdo atvirkštinės transkripcijos. Be to, jie tam tikrų laipsnių trukdo įprastiniai DNR replikacijai, o kai kuriems pacientams sukelia labai stiprų šalutinį poveikį. Dėl šių trūkumų ir dėl to, kad AIDS yra labai plataus masto problema, mokslininkai ieško naujų AIDS gydymo būdų. Tyrinėjame keli nauji perspektyvūs gydymo būdai. Mokslininkai mėgina pasinaudoti tuo, kad živ gali įsiskverbti į T ląstelių pagalbininkių vidų tik prisikabinęs prie tam tikro receptoriaus, esančio T ląstelės plazminėje membranoje. Vykdomi eksperimentai, kurių metu mokslininkai tikrina, ar į organizmą įvedus didelį kiekį prie šių receptorių prisikabinančių junginių, galima sutrukdyti živ prisikabinti prie jų ir vėliau įsiskverbti. Kita kryptis – živ vakcinos kūrimas. Tačiau tai tikrai sudėtingas uždavinys. Kaip minėta anksčiau, organizmo pagaminti antikūnai nėra tokie veiksmingi, kad padėtų išvengti AIDS. Todėl živ vakcina turėtų sukelti visai kitokią ir gerokai veiksmingesnę imuninę reakciją nei įprasta živ infekcija. Kitas veiksnys apsunkinantis živ vakcinos sukūrimą yra nepaprastai didelis živ mutavimo greitis, kuris viršyje gripo viruso mutavimo greitį ko ne 1000 kartų. Iš AIDS sergančių ligonių išskirtų virusų analizė nukleotidų sekų nustatymo būdų parodė, kad infekuotų žmonių živ atmainos labai skiriasi. Dar labiau stebina tai, kad skirtingais laikotarpiais to paties paciento živ gali būti irgi visiškai kitoks. Nepaisant to, keletas genų užkoduotų živ dalių, kaip atrodo, mutuoja ne taip sparčiai. Deja, ne vienos iš jų panaudojimo galimybės kol kas didelių vilčių neteikia.